laikas yra viskas ūkiui. Ūkininkas atrodo, jis važiuoja ir ką ten gali tiek reikalų turėti. Tai nežinai lauko tikslaus, ten dar turi eiti, dar kartą persimatuoti. Susirasti informaciją irgi reikia atsisėsti, įsigilinti, kad į tas pačias taisyklės. Būna kažką ir negerai, ir neteisingai supilda, ir taisyti reikia, ar ten įstatyminė bazė kažkokia pasikeitė. Tas laikas brangus ir aš atiduodu, aišku, kiek aš jo turiu, skriaudžiu ir šeimą su laiku. Bet neišvengiamai reikia užpildyti tą paraišką, jeigu nori gauti paramą. Su nacionalinė mokėjimo agentūra mes kūrėm sistemą, kuri iš palydovinių vaizdų leistų nustatyti žemės ūkio pasėlių būklę nepriklausomai nuo debesuotumo, nepriklausomai nuo metų laiko. Ūkininkams tokiu atveju nebereikėtų pildyti tiesioginių išmokų paraiškos, nes tą už juos padarytų agentūra. Ūkininkas, kuomet jis ūkininkauja, žino, ką sėja ir augina. Ir ši informacija yra registruose. Nacionalinė mokėjimo agentūra iš registrų ir iš palydovų susirinktų visą informaciją apie jį. Ūkininkas galėtų ūkininkauti, o agentūra stebėti atliekamus darbus ir tuomet metų pabaigoje išmokėti pinigus, kurie ūkininkui priklauso. Yra aktyvus sensorius, jis skrenda, siunčia signalą ir renka jo atspindį nuo žemės. Kuo žemės paviršius yra minkštesnis, šlapesnis, tuo signalas atspindėtas yra silpnesnis. Tai tarkim, čia šitos visos žalios zonos yra pievos. Tai, kas yra mėlyna, tai yra tie žiemkenčiai, žieminės kultūros. Jos tikrai išeina mėlynos. Ūkininkas visą aktualią informaciją galėtų matyti Nacionalinės mokėjimo agentūros informacinėme portale. Jis galėtų stebėti interaktyviai, kaip jo tas laukas per tam tikrą laiko periodą vystosi. Visas modelis buvo pristatytas Europos komisijai. Kilo didelis susidomėjimas. Mes esame vieni iš pirmųjų Europoje. Tai būtų didelė inovacija. Kuo anksčiau gyvendinta, tuo greičiau pajaučiama ūkininkams. Aš manau, kad čia yra labai gera idėja, jeigu tik jinai daug dėvė pavyktų padaryti. Kaip į kiekvieną technologiją, ją reikia pritaikyti savame ūkyje. Tikslas yra pasaulį pakeisti. Padaryti, nežinau, žmonėm geriau ir sąžiningiau, kad viskas būtų. Gamtoje ūkininkas gali lengvai pamiršti, kad reikia užpildyti paraišką paramai. Tad ir siekiama, kad Nacionalinė mokėjimo agentūra ir jos darbuotojai atliktų biurokratinį darbą, o ūkininkas galėtų visą laiką tiesiog ūkininkauti.